Visi pasitraukiam toliau nuo jūros. Leidžiam pravažiuoti į būt. Reiškia, kad jūs ir sveiki, ir laimingi, ir gražus. Aš džiaugiuosi, kad čia daug dalyvauja tų, kurie ir 10 metų jau čia, 10 kartą, ir 9 kartą. Gerbiami žiūrovai, bet kuriam mieste, bet kuriam miestelėje, pas mūsų nuostabias treneris. Ir išmokti taip pat tos šokius visus ir kitais metais prisijungti prie mūsų. O aš šiandieną prisijungiu pirmą kartą. Ir su savo daina nuves mane prie jūros, šį vakarą, šiandien mus atvedė prie jūros būtent Landen šokiai. Aš skubu pas savo Vilniaus, pas Vilniaus klubą. Ir pradėkime. Prie jūros, kur ošia bangos, jūros praleis.
Thank you.
Oh,
Thank you.
I could never keep her home.